Not even death can save you from me. Sveiki, čia I support su Franku with Balls of Steel. Frankas yra labai linksmas robotukas, kuris gali prigraminti random scrubus. Dėl to jį labai apsimoka imti, kai esi last pickas ir tave verčia supportinti. Dažniausiai tavo dakeris yra nubas ir jis pralaš reina, dėl to imi Franką, kad iškerinti jos suvino. Su rūnu paprasta, imi AD Markus, Mana Quintus, Magic Resist Glyphus ir Armor Sealus. Masteris imi 9021, paimi standartinę supporto ir Armor Peną, nes tau reikia kerinti Radom Scrubą. Spelams būtinai Ignite ir Exhaustą. Paimi batus ir porą vardų, kad Radom Scrubas AD Carries neverktų. Ir tada leinė, farminiai kitus random scrubus, kad gautum Tier of Godes. Po to jau gamini filo šito stoną, Heart of Goldą, o po šitų jau mobility batus. Tada gali pradėti raunyti po kitus leinus ir raunyti kitus random scrubus. Po to jau imi damage'o, tai Trinity Force'o, to šurelyje, kad bėgiot greičiau, Frozen Heart'o, Benchy, Angalo Best Item, Mana Mune. Pirma maxinė W. Po to E ir Q, ulti imi tradiciškai. Svarbiausia, pataikyt grebus. Pataikyt grebą, čivas mišta. Net jeigu tavo dakeris sugeba pravistinti savo easy skills. Ačiū už dėmesį. Palaikinkit, subscribinkit ir laukit naujų video.